Sveiki, čia Rimvydas Valatka. Praėjo lygiai 3 mėnesiai, kai žurnalistai Birutė Davidonytė ir Dovydas Pancerovas išleido knygą tyrimą Pranešėjas ir prezidentas. Knyga atskleidė ir, sakyčiau, įrodė daug bjaurių dalykų, kaip VSD vadovas jauniškis susidorojo su aukštu valstybės saugumo pareigūnu ir nusipelniusiu Lietuvai pareigūnu, kuris Seimui pranešė apie nusikalstamą VSD vadovų veiklą. Knyga iš karto tapo bestselleriu. Prezidentas sakė, kad knygos neskaitė, bet tai jam nesutrukdė pareikšti, kad pasakų jis neskaito. Tai neskaitė, bet žino, kad ten pasakos yra. Ką iš prezidento paimsi, jis yra ne pats teigiamiausias šitos knygos herojus. Tačiau kodėl visos Seimo partijos bando numuilinti šio šlykščios demokratinėje valstybėje istorijos tyrimą? Šį pusvalandį studijoje Seimo demokratų frakcijos vardan Lietuvos atstovas, Seimo narys Vytautas Bakas. Sveiki, Vytautai. Ir iš Rietavo prie mūsų prisijungs per nuotolį Seimo vicepirmininkas Jurgis Razma. Labas vakaras, gerbiamas Razma. Labas vakaras. Tai, ponia Bakai, pradėčiau nuo jūsų. Toje knygoje atskleista ir daugiau bjaurių dalykų. Kodėl Nausėda, tarkim, rinkimams išleido 2x mažiau pinigų, negu jo konkurentai Skvernelis ir Šimonytė, nors reklamos lygtai buvo vienodai visų. Kokį įtaką Nausėdai galėjo daryti baltarusiškų trakų komivojažieriai iš Klaipėdos uosto, Dambrauskas ir Rudovickis? Kodėl VSD vadovas gali tikrintis net savo draugų merginų biografijas arba gyvenimą, naudodamas VSD resursą? Tai klausimai šlykštus, bet yra dar šlykštesnis. Kodėl dauguma Seimo narių nori tą reikalą numuilinti? Kodėl ne viena frakcija nesiveržė kurti komisijos, nors šiaip jau Seimo nariams sukurt komisiją nėra pats blogiausias dalykas. Tai kokia yra priežastis? Na, klausimas jūsų tikrai labai sudėtingas. Aš pasakysiu gal tiek, kad tada, kai prieš keletą metų pateikiu Seimui tą informaciją, aš buvau ramus ir tikras, kad kažkokia reakcija imsis. Nes tai yra beprecedentis atvejis, kada visgi prezidentas, valstybės saugumo departamento vadovas arba prezidento aplinka, na, galimai darė nusikaltimus. Nes neteisėtas informacijos rinkimas tai yra baudžiamajame kodekse. Nesvarbu, ar tu esi ar pareigūnas, ar paprastas žmogus, tam ne pareigūnas, bet apie asmeninį, apie privatų žmogaus gyvenimą informacijos rinkti negalima, nepaisant tavo statuso. Tai yra nusikaltimas. Dar daugiau iš tos pačios knygos aiškėja, kad šita informacija galėjo būti naudojama darant spaudimą rėmėjams tam, kad būtų finansuojama prezidento rinkimų kampanija. Tokį išvadą galima daryti. Tai irgi yra nusikaltimas, jis atitinka turto prievartavimą. Nu, šiaip, nes yra ne tik fizinis. Anksčiau tokius dalykus reketų vadino. Be abejo, anksčiau darydavo reketas. Tai man net nekilo abejonių, nors aš tikrai nesu iš dangaus iškritęs, turiu įvairios patirties, kad vis tiek mes sukūrėm savo valstybę, žengiam į priekį, kad, na, į tai Seimas sureaguos, nes jo pareiga į tai reaguoti, jo pareiga saugoti, kada yra piknaudžiavimas aukščiausiose valstybės institucijose, tai yra Seimo pareiga įsitraukti ir apsaugoti žmonės. Ne dėl tokių, tarsime, tyrimai būdavo pradedami dėl visiškai bereikšmių dalykų, galim prisiminti, ne? Čia yra, jau yra, tarsime, tam tikras iššūkis pačiai demokratijai, mūsų teisiniai sistemai. Ir aš buvau šokiruotas tos reakcijos tada ir Seimo valdybos 2019 metais ir Seimo, kad visgi nesiryžo. Be abejo, jeigu aš vardinsiu priežastis, tai bus mano spekulacija. Aš, man, tiesą sakant, žiūrint iš tų tokių teisinio vertinimo, toks tyrimas būtų pradėtas bet kurioje demokratinėje šalyje, ne?
Bet aišku, mes jauna valstybė, mes vis dar nemokam kontroliuoti dėja savo žvalgybos institucijų, o jas kontroliuoti svarbu. Ir iš mano patirties dirbant NSGK praėjusioje kadencijoje, visgi aš matau, kad politikai bijo specialiųjų tarnybų. Kodėl? Bijo, kad ir apie juos gali būti šis tas išmestas. Specialiosios tarnybos turi daugybę informacijos apie praktiškai kiekvieną Lietuvos politiką, verslininką, beje, taip yra. Be abejo, ta informacija reikalinga žvalgyboms, jie turi teisę rinkti, bet tam, kad saugoti mūsų valstybę nuo išorės grėsmių, nuo mūsų pačių, pavyzdžiui, nuo korumpuotų politikų, ne, nuo kažkokių nusikalstamų pinigų ir taip toliau, nuo skverbimosi. Bet problema yra ta, kad daugelį metų, ypač korupcinėse veikluose, kada kalbam apie politinę korupciją, informacija nebuvo realizuojama. Kriminalinės žvalgybos informacija, žvalgybos informacija, pareigūnai neturėjo iš esmės galimybių, čia priežastis atskira tema, bet ji labiau buvo kaupiama. Ji yra tiek žvalgybos, tiek kriminalinės žvalgybos ir dažnai mes matom, kad na, korupcijos kažkokiose bylose stambių korupcinių tyrimų mes daug neturime. Nu, paskutiniu metu gal turime vieną rimtą bylą, kad buvo apie politinę korupciją. Ne? Ir aišku, ta informacija vis tiek žvalgybos dirba savo darbą, ji kaupiama. Ji yra saugoma ir kartais nutekinama, kada vyksta kažkokios politinės kovos, bet aš galvoju, kad gali būti viena iš pagrindinių priežasčių, tai yra tai, kad nemažai politikų ir iš valdančiosios daugumos, ir iš opozicijos yra patys pažeidžiami. Pone Razma, tai norėčiau jūsų tada paklausti, kodėl nėra tokios komisijos ir ko tada bijo konservatoriai, kad nesiveržia tokią komisiją sudaryti? Tikrai nesu iš kolegų jokių baimių pajutęs, o per lietai mes čia toj temo judam, čia savikritiškai reikia prisipažinti. Kita vertus, na, viešoje erdvėje buvo pasipylę tarsi kaltinimai mum, kad čia specialiai suorganizuotas dalykas politinėje kovoje prieš Respublikos prezidentą. Tai jeigu mes labai karštligiškai būtume metęsi į tą klausimą, gal taip ir tokį įspūdį kaip tik patvirtintumėm. Dabar ką mes darom, kaip ir esam sakę, bandom veikti nuosekliai. Štai šiandien po pusės valandos, tai yra 15:30, bus išsiunti klausimai Valstybės saugumo departamento vadovui. Tai yra 15 klausimų, tai daugiausiai klausimai susiję su informacijos rinkimu apie kandidatų į prezidentus komandas. Na, taip pat yra pora klausimų apie leidimo dirbti su slapta informacija išdavimo peripetijas Algirdui Stončaičiui. Ir paskutinis klausimas yra, ar VSD vadovas, atsakydamas į tokius ar panašius klausimus, sutiktų pasitikrinti poligrafu. Tai šiandien, kaip sakau, išsiunčiami tie klausimai, tai antradienį 14 valandą vadinamo vyriausybės pusvalandžio metu VSD vadovas turėtų būti Seimo tribūna ir atsakinėti į šiuos klausimus ir į papildomus Seimo narių klausimus. Jeigu atsakymai bus nekonkretus, net jeigu jie netenkins Seimo narių, natūralu teks jau eiti į tą sudėtingesnį metodą, tai būtent kurti laikinąją tyrimo komisiją. Ir mes čia esam nuoseklus toj srity, kai buvo įvairių iniciatyvų, mes sakėm, kad kiekvienu atveju, kuriant laikinąją tyrimo komisiją, reikia labai pasverti ir neskubėti, tikrai įvertinti, kad tai yra valstybinės svarbos klausimas ir kad paprastesniais būdais atsakymų negalima gauti. Tai dėl to prieš kurdami tą komisiją, kaip minėjau, pabandysim gauti tuos atsakymus paprastesniais būdais, nors aš pats nesu didelis optimistas, kad tie atsakymai bus gauti, bet na, nepamėginus, tai sakyti, kad jie nebus gauti, tikriausiai taip netiktų irgi.
Tai štai tokia dabar situacija toj srity. Na, aš kaip minėjau, savikritiškai pripažįstu, kad praėjo pakankamai daug laiko, galėjom tą padaryti ir anksčiau. Tai pratęsim pokalbį su Jurgiu Razma ir Vytautu Baku po reklamos pauzės, o dabar reklama. Sveiki sugrįžę į studiją, kur mes su Vytautu Baku ir Jurgiu Razma kalbamės apie tai, kodėl Seimas nesudaro komisijos VSD veiklai tirti dėl to, kad VSD vadovas suvalgė Lietuvai daug nusipelniusi VSD darbuotoją, kuris pranešė Seimui apie nusikalstamą veiklą. Štai prieš pertrauką Jurgis Razma minėjo, kad jau pagaliau išsiųsti klausimai VSD vadovui. Bet kol mes žiūrėjome reklamą, Vytautas Bakas sakė, kad jis dar 20 metais 20 klausimų buvo išsiuntęs ir kažkaip tai neprisimenu tikslių ir gerų atsakymų. Bet ponė Razma, man šita situacija yra bjauri tuo, kad yra pilietiškai bjauri. Nu, tarkim, įsivaizduokit, kad pas jūs ir tave ateina koks jaunuolis, sako, vat baigiu teisę, norėčiau dirbti žvalgyboje, dabar sunkus valstybei ir visai vakarų demokratijai metas. Nu ir ką, jūs sakote, vaikeli, eik, mum tokių jaunų, energingų, protingų vyrų reikia, bet jeigu bandysi sutrukdyti VSD vadovui arba prezidentui jų gešeftus, tai valstybė tave garantuotai suvalgys. Vat ką jūs tokiam vaikiui galėtumėt pasakyti? Na, pirmas dalykas, aš pasakyčiau, kad politikai neturi galimybės kaip nors siūlyti kandidato į tas struktūras, bet jeigu jisai ten planuotų dirbti ir laimėti konkursą, tai na, aš vis dėlto sakyčiau, kad reikia turėti vilčių, kad tos ydos, kurios dabar yra atskleistos, bus išspręstos ne per ilgiausią laikotarpį. Be abejo, baigėsi ir dabartinio vadovo kadencija. Tai, žinoma, negali atmesti galimybės, ką duos parlamentinis tyrimas, jeigu jis bus pradėtas, tai iš jo gali rastis ir nepasitikėjimo procedūra dabartiniam valstybės saugumo departamento vadovui. Aš dabar, žinoma, nesijimu spėlioti, bet jokių būdų negalima susitaikyti, kad tokios problemos, kurios išryškėjo ir yra atskleistos knygoje prezidentas ir pranešėjas, kad jos gali būti dabar sutoleruotos ir išlikti užkonservuotos ilgam tokiam ar panašiam pavidalė. Iš to turi būti padarytos reikiamos išvados. Nežinoma, kai VSD yra tiesiogiai taip jau pavaldus Respublikos prezidentui, matyt, prie dabartinio prezidento sunku tikėtis kažkokių reakcijų, reikalaujant susitvarkyti su tais klausimais, kurie čia yra problemiškai atskleisti. Nes na, pats prezidentas figuruoja. Aš toje vietoje norėčiau jūs pertraukti ir priminti mūsų gražią istoriją, iš tiesų gražią istoriją. Lygiai prieš 20 metų Seimas pradėjo apkaltos procesus arba, na, ne visai apkaltos, bet iškart reagavo į tai, kad prezidentas galbūt bus pažeidęs konstituciją, jūs buvote to proceso dalyvis ir Seimas padarė, atrodo, neįmanomą darbą, sudėtingas procesas, politiškai, teisiškai, beveik neįmanomas ir įvyko apkalta. Kas pasikeitė per tuos 20 metų Seime, kad reikėjo laukti 3 mėnesius, kol bus vienos institucijos vadovui, VSD direktoriui surašyti klausimai? Na, sunku pasakyti, kas pasikeitė. Kiekviena situacija yra skirtinga, matyt. Tai
kad ir pavėluotai, aš manau, mes į tą situaciją reaguosim. O aplinkybių yra įvairių. Na, iškyla kažkokie kiti probleminiai dalykai, kurie tam tikram laikui užgožia šitą temą, kaip pavyzdžiui, savivaldybių tarybų narių tos garsiosios išmokos, kurios dabar čia užima turbūt aukščiausią poziciją viešojoje erdvėje. Na, sunku man pasakyti, bet bent mano nusiteikimas imtis tyrimo, jis yra kaip ir tuomet, taip ir dabar, tai aš galiu tik už save atsakyti. Pone Bakai, pranešėjas pirmiausia kreipiasi į jūs, matydamas tą politinę jėgą, na ir tą postą, kurį tada turėjote, kad jūs tas ydas išspręsite. Dabar ponas Razma sako, kad išspręsime ydas. Kokia tikimybė, kad tai bus išspręsta, nes, tarkim, galėčiau cituoti visų frakcijų lyderių pareiškimus nuo Radvilės Morkūnaitės, kad čia daug tų komisijų buvo, iki jūsų partijos lyderio Skvernelio, kuris sako, skaitykit knygą apie Janutinę. Kokia tikimybė, kad tos ydos bus išspręstos, na, tarkim, šios kadencijos metu? Jeigu Seimas norės susigražinti savo orumą ir savo, na, tą deramą statusą valstybei, tai bus išspręsta. Tai yra proga padaryti. Jūs teisingai pakalbėt apie laikus prieš 20 metų. Ir aš manau, šitą istoriją yra visiškai, ta prasme, jos lygmo ir svoris ir įtaka pačiai valstybės raidai yra kur kas didesnė negu ten savivaldybės nariai, kurie po, nu, grobstė kūro tiekius. Nu, tai be abejo, tai yra demoralizuotas savivalda, bet klausimai yra bus svarbus. Bet čia mes vis dėlto turime situaciją, kada aukščiausios Lietuvos žvalgybos vadovas, kuris beje atskaitingas Seimui, prezidentas jį tik skiria, Seimas tam irgi dalyvauja, galimai iš to, ką mes matome, na, kišosi tiesiogiai, ne kažkam ten pavesdamas. Nes aš žinau, kad aš pats žinau faktų, kada pareigūnai, kurie manipuliavo informaciją, buvo atleisti iš žvalgybos. Tai čia mes kalbam apie aukščiausią žvalgybos vadovą, kuris, nu, kišosi į prezidento rinkimus kaip fizinis asmuo. Tai, nu, čia yra rimta. Iš kitos pusės, esant tokiem klausimam ir dėl finansavimo, ir dėl informacijos rinkimo, pas prezidentas yra pažeidžiamas. Na, sutikim, vis gal to ten didelė istorija, daugybė pavardžių, kurie galimai rėmė rinkimų kampaniją. Ir VSD vadovas turi tą informaciją. Be abejo, VSD vadovas, STT vadovas turi, nes šitą istoriją ne 3 mėnesiai. Jie yra, jį prasidėjo 2018 metais. Jie yra 4 beveik metai. Dar daugiau, STT, kiek aš suprantu, po to, kai šie kreipiausi atliko arba turėjo atlikti žvalgybinį tyrimą, kadangi kitais minis nebuvo pradėtas, bet aš atsakymu suprantu, kad žvalgybinis tyrimas buvo atliekamas. Tai reiškia, irgi yra informacija gulinti. Ir čia mes turime situaciją, kad kai tikėtina, kad turim pažeidžiamus mūsų aukščiausius pareigūnus. Ir čia ne, vargu ar galima taip užgošti savivaldos reikalais. Tai jeigu Seimas iš tiesų žiūrės netokių daugiau savo trumpalaikių asmeninių, Seimo nariai turi minti daugumą visų pirma valdančioji interesų, bet pažiūrės plačiau, kaip į galima proveržį valstybės, kalbant ir apie pasitikėjimą ir pačių institucijų stiprinimą ir rinkimų kampanijų išskaidrinimą, jo, tai be abejo, jis turi progą tą padaryti. Ir kai jūs klausėt, ar pavyks, jeigu pozicija, kuri šiandien turi balsų daugumą, iš tiesų pradės konsultacijas su opozicija, tam reikia geros valios, nes tai yra bendras interesas, nėra čia, ta prasme, tai
tikėtina, kad tokia tyrimo komisija gali būti suformuota. Bet aš kol kas tokių požymių nematau. Padėkim tašką, mūsų laikas baigėsi. Iš tiesų, Vytautas Bakas rado du gerus žodžius. Ar Seimas norės susigražinti orumą? Tai iš tiesų pranešėjo byla yra lakmuso popierėlis visoms Seimo partijoms. Ir kitas pasakytų paskutinis utilitumo patikrinimas. O tas lakmuso popierėlis, kuris gali būti ir raudonas, ir mėlynas priklausomai nuo šarmo arba rūgšties, jis ir mėlynuoja, ir raudonuoja. O laikrodis eina. Ačiū Vytautui Bakui ir Jurgiui Razmai už šį pusvalandį, kad buvo su mumis. Ačiū žiūrovams, gero ir ramaus visiems vakaro.